Jau. Aleliuja visiems. Su artėjančiom šventėm. Smagu, kad skaito domitės muziką, kas neskaito, mažai klauso, bet mėgsta žiūrėti video visokius. Taip, kad nepatingėjau ir rašiau savo nuomonę, ką aš galvoju apie mamą apdovanojimus, būtent apie hip-hopo nominaciją, kuri yra man aktuali, visgi virš 20 metų užsiemu šito reikalu. Taip, kad išsakysiu savo mintis, paplepėsiu pat su savim, su telefonu, o jūs jau, hebra, žiūrėkit, kaip ten kas. Taip, kad važiuojam. Tam yra dvi priežastys. Pirma priežastys, tai yra, turbūt vienas svarbiausių, kad tikrai ne veltui 20 metų atstovauju repo ir hip-hopo kultūrą. Ir tikrai netoleruosiu tokio cirko, kas darosi šiuo metu pas mus, mūsų šalyje, kur iš tikrųjų vieni kitus gerai puikiai pažįstam, žinom, kas ką daro. Ir visgi, tai jau yra perrinktos lazdos, aš manau, ir iš muzikos taip tyčiotis negalima. Tai yra pirma priežastis. Antra priežastis, tai labai paprasta, man jau pradėjo tikrai įgrįsti visiems sakyti savo nuomonę, pirmam sutikusiam, nes visi klausia to pačio per tą patį, kas per chuinę vyksta su mūsų hip-hopu, repu, ypač apdovanojimuose. Ta prasme, aš jau užsipisau visiems aiškinti ir sakyti tą, ką aš galvoju ir kokia yra situacija, taip kad paprasčiau bus tiesiog padaryti šitą filmuką. Ką mes ten turim? Mes turim Omertą Julių, Iron Vita Vita, Vilniaus Energija, OG, OG, FSG. Panašiai skamba kažkodėl. Tai va, pradėsim gal visus, apie visus po truputėlį, po lašelį. Gal šokinėsiu nuo vienos vietos į kitą, bet pažiūrim, pamastom, kas ten, kas kaip ką, ir iš tiesų suveskim galus visgi, kas yra repas ir kas yra hip-hopas. Kaip ir minėjau, apie visus po truputėlį, pirma pusė nominantų, tai man puikiai pažįstami atlikėjai, jie mane irgi puikiai žino, turim bendrus kūrinius, turėjom bendrus darbus, kai kurie augo kartu su manim, kai kurie gal augo net su mano muzika, neklausiau, bet visko gali būti taip, kad, bet kita pusė yra man visiškai nežinoma, asmeniškai jų nepažįstu, žinau tik tai, kiek išgirdęs su kelis kūrinius, man to užteko iš tikrųjų vertinti, kas ten vyksta su jais ir ką jie atstovauja, ir aišku, ten krūvo visokio šūdo medijai, ta prasme, primėtito, jis man visiškai, aišku, neįdomus yra, bet net tu nenorom išgirsti apie tą visą mėšlą, kuris niekam neįdomus, apart tik tai geltonai spaudai ir gal jiem patiems. Taip, ką mes čia turim? OG ir FSG, ja. Kas dar to nežino, aišku, tai kaip ir, nu, dabar kaip ir skirtingas šūdas, tik tai drėptas iš to pačio mėšlo, iš esmės. Telega tam prasidėjo, jie įsiskyrė, matyti dėl ten panelės kažkokios, ten Santa Barbara, visa kita, dabar spėjau, nenustepčiau, kad Marta su Samu dėl jos ir pastatė į bendrą kategoriją, kad daugiau sulaukti ten tipo kalbų, dar kokių gal jie ten susipeš, kur nors backstage'ių šis būtų nais. Tai tipo, nu ką, šau. Tai va šitoj vietoj trumpai apie juos. Šiaip tai iš tikrųjų tokie dalykai, skirybos, vedybos, ten barniai visokie turėtų, bent jau žinau iš patirties, priveda prie visai neblogų tekstų. Paklausiau, ką jie ten išdarinė, tai yra pizdės. Nu, ta prasme, ten turi būti dachuja, blėt, skirybų, dachuja vedybų. Gal dar koks milijonas vaikų, kad pradėt normaliai rašyti kažką hebrai. Nes, ta prasme, tekstai yra antiek tupi, antiek, nu, apie nieką, kad, nežinau, sunku sakyti. Dar OG, FSG, OG, jo, skamba kaip kokie rusų klubai. OG dar gal, jeigu nuimtų savo sušiktą smirdantį tą jau nebemadingą, niekam neįdomu ir vemti, verčianti autotuną, gal kažkur patemtų į saulo ar R&B pusę kažkiek, nes bando dainuoti. Gal jeigu dar ten po kokių 5 metų timteltų ir į repą pusę šiek tiek kažkiek truputėlį, jeigu tikrai pasistengtų. Ten jau apie FSG ten sakau, ten jau šis nėra ką kalbėti, nors na, nu, paklausykit patys, repas. Nupirkė žirgų, sesi
yra savo arklio galių ir čeinų baisių, kaip gangsta iš Mexiko. Buena onda, rančo kaubojus iš Teksaso, eimas kaip į sudo, tiesiai į širdį priešui ar damai. Tai va, pamatėt, čia mūsų repas. Ir tai yra didelė gėda, ir aišku, gėda tikrai ne šitiem vaikinams, gėda ne tai, ką jie daro, gėda yra žmonėm, kurie išrenka ir kad tai pastato, kad tai yra hiphopas. Tai yra didžiausia gėda, tiem žmonėm jie turėtų po stalu bėgioti raudonį dabar, arba jiems tik reikėtų diržo gero duoti už tokius sprendimus, nes tai su hiphopu nieko nesusiję visiškai. Kaip patys girdėjote ir matėte, gali toliau žiūrėti, peržiūrų nepadidinsit, nes jau kiek yra nupirkta pas afrikiečius, aziečius, tiek yra nupirkta. Ta prasme, jau, mes jau klikų daugiau nepridėsim, taip pat gali klikinti, nieks nepaskeisio to. Iš esmės, gal OG turi pranašumą, kaip ir minėjau, jis galėtų timtelti. Kažkokį turi, jis kažką turi, kažką iš to galėtų kažkada išsigimdyti. Galų gal išleido albumą, pasirodo. Jo, išleistas albumas yra 20-ais, tai jau didelis pranašumas, tarkime, bet tai tikrai ne repas ir ne hiphopas. Hebra, nu. Nesvarbu, diena naktis, lėkiu pasmerkyti išdegęs akis, suplyšu širdis, gal tu vienintelė būsi viltis. Toliau galim pakalbėti apie Julių Omerta ir Vytas, Iron Vytas. Na, šitie du bičiuliai yra man puikiai žinomi, jie man irgi puikiai žino. Na, čia yra įdomiau, nes jie atstovauja visgi repą, pop repą, kas yra 21 amžiuje, tai viena iš subkultūros dalių yra krūva to repo, nežinau, drillas, grimas, cloud repas, trepas, pop repas, mumble repas. Nors, tarkime, jis ten šūdo repas turėtų vadinti, ne mumble. Krūva ten šitų sekcijų, bet pop repas yra norma ir kadangi apskritai repas jau tapo realiai popsų, jau senai popsų jau tapo, tai iš esmės šio kategorija įdomi ir jie gerai, jie bus stipriai stovi. Iron Vytas. Tu tokia seksi, dėmesi mėgsti, kad šiandien pasirinksi, tam jį pasiseks. Jį filmuoji Instagramui, žavėsiu savo transliuoju istoriju, kokie duoji gyveni be plano į rytojų. Iron Vytas kepa ten tuos klipus, daug prikepęs, matyti yra ir neblogos sąlygos, taip toliau vis tiek ten serialai, taip toliau visokiam šūdė ten vaidina ir iš esmės ten pusė iš klipų irgi yra šūdinų, bet produktyvumas tai 10 balų iš esmės, išleido albumą irgi, išleistas ketvirtas, jeigu neklystų albumas. Julius taip pat išleido albumą, irgi yra klipai. Bet nori sugrįžtančio hatiko, aimanos lydi namo, laiminga auka, Stokholmo sindromas. Muzika kaip žieptuvėlis, mane pridėks mano sekso drome, ei. Mano žieptuvėlis su manim kartu, jis mane pridėks bet kurio metu. Taip, kad šitoj kategorijoje, aš manau, tarp jų čia bus kova ir čia jau jų gerbėjai turės pasistengti, nes šitie vyrukai verti dėmesio, nes na, jie tikrai atstovauja repą, bet ne hiphopą. Vilniaus energija, tai yra MC Messiah, MC Messijus, atsiprašau, buvęs su dar kažkokiu, kaip suprantu, bičiu, turi bendrą projektą, kur eksperimentuoja su garsais ir muzika. Su repo motyvais. O dabar nuo šiaurės Europą, kaip ir jūs, kalba mažai apskritai, mum kalbėti nelabai, skrydžiai pas jūs, neberetai, pilni lėktuvai, pilni keltai. Aš atsiriboju nuo vertinimo, kas man patinka, kas nepatinka, šitoje vietoje jokio skirtumo nėra, visi sprendžia ten, kas kam patinka, kas kam mėgsta, tai čia kitas reikalas yra. Yra reikalas tas, kad ten vėlgi tų eksperimentų sunku kažką vertinti. Sunku vertinti, nes aš pats eksperimentuoju, maišau, nežinau, trepinius bitus ant oldschoolinio repo. Vieną dieną pas mane gali būti, nežinau, klasikinis hiphopas, kitą dieną menulis susišvies, bus trepinis bitas su repu. Trečią dieną graimą užvarysiu, ketvirtą dieną gal aš ten popsolo gabalą padarysiu. Tai čia sunku kažką vertinti.
klipų irgi yra, albumas yra išleistas jo šiemet. Nu, realiai visi ten, kaip ir aš, išleido albumą, klipų prikepiam, ten to. Bet ten su klipais irgi ten kartais nesuprasi, ar tai labiau vizulkė, ar klipas. Jeigu mes žiūrim iš vienos pozicijos, iš komercinės bus taip, jeigu ten iš meno pusės, tai ten iš vis gali pasimesti. Kuo giliau į mišką, to daugiau medžių. Taip kad čia jau, kaip sakant, bet tai repas. Taip kad nieko, aišku, neįžeidžiant, kas mane pažįsta, žino, kad aš visą šneku tiesiai šviesiai, taip kaip galvoju, ir ta prasme, manau, mane puikiai visi supranta, kas ne, tai nu į nachrinios. Man įdomu, iš tikrųjų, kam tai rūpi, galų gale. Tokia situacija. Su pirmais dviem veikėjais mano nuomonė aiškiai ir aš manau, čia net nėra apie ką net išvis diskutuoti. Trys lygia nominantai tikrai verda sultise, skirtingos kategorijos, vienas labiau jo eksperimentas, ten poprepas. Na, čia jau nežinau, kas ten rinks ką, kaip ką, bet čia bus reikalų ir manau, čia ir turėtų vykti kova. Bet visą tai vis tiek man kažkiek primena, vat aš dabar žiūriu, buvusią valdžią, kuri deklaravo, huja, vat tu čia eksperto, paliko po savęs krūvą mėšlo, kuri turės, nu, kažkas rėp dabar. Aš žiūriu, atsidaręs puslapį, mamos oficialų, pastebėjau štai dar ką. Yra puslapėje nurodyta dar patariamoji taryba. Okay. O čia geriausias momentas buvo. Krūva grupių ir atlikėjų, kurie bip žino, kad ten daro, matyti dėl vaizdo įrašų. Ir bam! Matau save. Ne. Šiandien, kai atsidariau, vos nenukritau nuo kėdės. Ta prasme, patariamoji hrenava kažkokia taryba. Eik tu nakui. Taryba, patariamoji. Čia primena Seimo narių kokį nors ten komitetą. Nu, kokį nors ten, nežinau, ten apie nieką. Nes kiek mama apdovanojimai yra metų, manęs patarimo nieks gyvenime neklausė. Ir aš pats nelabai suprantu, visų antra, nieks nežino, kaip aš ten atsidūriau, ten parašyto. Matyti tik Marta ir Samas gal žino, nežinau. Žodžiu, ten parašyta, kad aš esu, bet šiaip manęs nėra, jeigu kas hebra, žinokit, niekada ir nebuvo, nes niekada manęs neklausiu jokios nuomonės ir net aš net nežinau, kad ten įrašytas esu. Taip kad, jo, kad čia nebūtų iš tos serijos interesų konfliktas. Tai va, žodžiu, X-failai ir jeigu aš jau patariamoji taryboj, tai tada patarsiu. Patarsiu visų pirma naikinti žodį hip-hop šitoj nominacijai. Nes iš tikrųjų pripažinkime ir visi žino, kad ten nei viena grupė, nei vienas atlikėjas neatstovauja hip-hopo. Pusė iš jų atstovauja repą. Ar kažkurią repo šaką, bet jokių būdų ne hip-hopą. Repas yra, tai yra žodžiai. Tai yra lyriksai, žodžiai, taip toliau. Hip-hopas yra visa kultūra, krūva elementų, nesigilinsiu į kurios elementus. Ir hip-hope, iš tikrųjų, reperis, nieks reperis jų nevadina, reperių kaip ir nėra, jie vadinami šitie žmonės, tai vienas iš elementų, MC. Tai iš esmės, ten yra nebent reperiai, kai kurie, bet MC nėra, nieks nesutovauja hip-hopo kultūros, kuri iš tikrųjų šiaip jau senai jau glimsta į undergroundą ir tarsi, ten hip-hopo neturi. Tarsi, jeigu jūs dedat visokius FSG, OG į hip-hopo, aš nežinau, breakeriai, grafiti meistrai, DMC, didžiai repų, hip-hopų, kurie iš kur Lietuvoje beveik jau nėra, bet jeigu plačiaja prasme imti, nežinau, beatboxeriai, taip toliau, nu jie ten turbūt, aš nežinau, nu, jūs įsivaizduojat, kaip žmonėm, tarsime, dabar šlapius kūdų per veidą duodat. Gal kažkas tai pasakys, kad tai yra kažkoje kovoje tarp jaunimo, ten senimo, senos kartos, naujos, taip toliau, tai yra bullshit, tai yra nesąmonė visiška, nes
aš pats asmeniškai šią vasarą stovyklas turėjau su jaunimu, dirbu, mokau technikos repo. Repo technika tai yra kvepavimas, visų pirma, pradėkime nuo to. Poezijos rašymas, eilių rašymas, bitų darymas, kokiam stiliui čia tavo reikalas, ar nori drilą daryti, ar nori klasikinį hip-hopą daryti, ar nori repą, trepą, ar dar kažką ten. Aš sakau, čia jau skonio reikalas. Iš esmės, pats eksperimentuoju, žodžiu, taip, kad šitoje vietoje nėra čia jokių kovų ir kažkokių nepasitenkinimų. Čia yra problema net ne atlikėjų ir ne grupių. Jos gi daro tai, ką daro, daro tai, ką moka, daro tai, ką žino ir kiek žino. Vieni geriau, kiti blogiau, treti tik tai copy-paste viską, ketvirti apskritai ten bibi suprasi, ką daro. Bet iš esmės, jų negali kaip ir iš dalies labai kaltinti. Aš labiau kaltinčiau šitoje vietoje, net nekaltinčiau, turėčiau priekaištą šitoje vietoje žmonėm, kurie daro įtaką. Ir jeigu apsiemi daryti tokius apdaunojimus, skirti tokias nominacijas, tu turi atsakomybę. Jeigu turi atsakomybę, vadinasi, tu turi nešitą atsakomybę, tarsi į tai žiūrėti rimtai. Tarsi čia nėra ta, žinai, tralelė kažkoks, supranti, tarsi šitoj vietoj, na, šitas paviršutiniškumas visas atspindi tikrai nepagarbą muzikai, šitai būtent muzikai, aš nežinau dėl kitų ten stilių, taip toliau nesidomėjau, nes ne mano tai daržas, nepagarbą kūrėjams, nes jeigu argumentai yra paprasti, tarkime, statom į nominantus, net nesigilinam, kokį stilių, ar apskritai jie net ar stilių atstovauja, tipo klikus, YouTube'o peržiūras, taip toliau, nu, jūs, blėt, nu, nejokinkit žmonių, kebra, nu, tarsi, 100 eurų kainuoja 100 tūkstančių nusipirkti YouTube'e klikų. Mano 5000 peržiūrų yra organinių peržiūrų vertingesnės negu ten kokio nors bibio nupirkto už 115 štangų nupirkto už ten 150 eurų. Ir aš galiu apie tai drąsiai kalbėti, nes aš galiu parodyti bet kam savo statistiką, užėjęs į savo kanalą, va taip ją PDF atsiųsti ir galit pažiūrėti. A tu paklaus, ką nors, net, aš manau, iš šitų net nominantų, ar jie tikrai parodys, kad surinko pusę lemo, ar lemo surinko. Na, tikrai paklaus, nes greičiausiai nerodys, nes ten bus afrikiečiai, aziečiai ir dar ten kosmonautai kokie nors, tarsi, kurie yra iš tikrųjų labai už pinigus nupirkti. Taip kad tai, neapgaudinėkim, svarbiausiai vieni kitus ir blogiausiai, kad ir hebra, kuri, nu, tarsi, kuri gal nežino, kad iš tikrųjų klikai visi nuperkami, labai easy nuperkami šiais laikais ir dėja, nu, YouTube'as, tarsi, yra prostitutė, nu, nieko nepadarysiu kol kas. Gal ateis laikai, kai tik tai bus skaitomi tik organinės peržiūros ir organiniai streamai. Tai va, tai šitoje vietoje tai ne argumentas, kad pagal klikus reikia atidėti, kas čia dabar populiaru ar kas ne. Tai yra bullshit. Tai va, ta atsakomybė nešat jūs ir tai yra gėda, bet linkiu gerų metų kitų, gal būsit blaivesni, hebra. Gal visgi čia pandemija, supiso smegenys normaliai ir atsibūsit galų galiai ir pradėkit nuo to, kad iš tikrųjų žodį hip-hop patraukit iš tos nominacijos, nes darot gėdą sau ir darot gėdą visai bendruomenį. Linksmų švenčių. Peace.